Tai iš esmės, kodėl atstatydinimas Anušauskas? Šiek tiek suprantu, bus nauji žmonės šiek tiek. Gal reikia pagarsinti ir pažiūrėsim, ką jie kalbės šitą temą. Sveiki, Delfi eterio laida iš esmės. Kas čia per audiją? Prezidentas Gitanas Nausėda jau trečiadienį planuoja susitikti su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Laurynu Kasčiūnu. Gerai, visų pirma, sakė garsas ir tada mikrofas burzga. Jie kištuką ne į tą įkišą arba perjungia kažką ne ten, nes kai kalba netgi girdėsi background'e. Šiūnų, jis ministro kėdėje gali pakeisti besitraukiantį krašto apsaugos ministrą Arvydą Anušauską. Žinia apie Gerai, čia pastvarkys? Tai apie krašto apsaugos ministrą. Atrodo, kad pastvarkys čia? Žinia apie Anušausko atsistatydinimą mus visus pasiekė penktadienį vakare, apie pokyčius vyriausybėje nežinojo net koalicijos partneriai. Premjerė Ingrida Šimonytė šiandieną susitikusi su prezidentu ir aptarusi šį klausimą, paaiškino motyvus, kodėl krašto apsaugos ministras, kodėl jis sutinka su krašto apsaugos ministro atsistatydinimu, jis sako pasigedusi Anušausko aktyvumo. O Gabrielius Landsbergis siūlo neieškoti vienos pasitraukimo priežasties. Kodėl krašto apsaugos ministras keičiamas būtent dabar, kaip reaguoti į mislingus Anušausko pareiškimus apie galimą korupciją krašto apsaugos sistemoje, apie tai ir kalbėsime šiandien laidoje su trijų valdančiosios koalicijos partijų atstovais. Liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas Eugenijus Gentvilas, sveiki. Laisvė. Palačia. Ai, tai Laisvės partija bus prieš, bet valdančių atstovai. Partijos frakcijos seniūnas, Seimo vicepirmininkas Vytautas Mitalas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Ir laukiam Seimo vicepirmininko Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos nario, Pauliaus Saudargo, kuris jau atvyksta į studiją. Tu pačių žmonių čia biš padavė. Poro visur jie varo. Pradžioj gal... Tik šakalienės nėra. Kokios yra tos jūsų versijos, kas čia dabar įvyko? Ir kaip jūs apskritai aiškinat tą situaciją, apie kurią mes šeštai nuo penktadienio vakaro jau visi šnekam ir panašu. Nerim, taip, ir visas studijas gasin šitą nesąmonę. Šiandienos diena. Man atrodo, kad blogai, jog apskritai yra tų versijų, nes tų versijų galėjo ir nebūti, jeigu būtų iš karto ne tik tai koalicijos partneriams, bet ir visuomeniai paaiškinta, labai aiškiai, na, kokie sprendimai yra. Bet savo dargo nėra, kad pasakytų, kad Anušauskas dėl to kaltas. Nelaukim pirmadienio, viską išaiškinkim dabar. Visiems čia buvo kaip perkūnas iš giedro drangaus, suprantu. Bet dėja to neįvyko ir tai, ką aš girdžiu dabar, manęs irgi iki galo neįtikina. Na, ta prasme, visi supranta, kad likus... Prie ko čia Mitalas, tai tada ir Saudargas, ir Šakalienė, tai kviečia į laidas ir eina, ta prasme, nu, atstovai savo partijos, ką daugiau siūs. What? Ką čia prie nesaudė parašiai? Šiuo mėnesiam, na... Tipo, jeigu spaudos atstovą, pavyzdžiui, turi ir nusinti jį atsakinės spaudai klausimus. Tada ateina Balti Koderis, nu šitas tai čiuvakas čiulpė savo naudai viską, kas įmanoma iš to. Ne, spaudos atstovas, jeigu literaliai toks darbas, tai čia irgi partijas siunčia savo žmogus, nu, prie ko čia jisai, tipo. Mitalas buvo visos laidos, kurie žiūrėjai. Ar tu debilas, ar tu negirdi, ką sakau? Tai jo, bet ir spaudos atstovas jūstų visas laidas tą temą. Tai ar čia galim sakyti, kad spaudos atstovas čiulpia viską, kas įmanoma iš tos jūslės temos? Tada Šakalienė buvo dviejose laidos iš trijų, kurie žiūrėjau. Irgi galima taip sakyti? Ir ne kamera, ne rip, Baltic Koderį. Nekeis temos, o dabar atsakyk man, ar galima taip sakyti? Ar tiesiog nesąmonės vėl rašai? O tiesiog, jeigu neturi ką rašyti, nerašyk kiekvieną fucking dieną nesąmonį ir paskui dingsta. Dvi iš jų nėra, trys iš jų. Jo, bet tai gal nepakvietė, gal dabar pakvietė kitus, bet nesmė. Saudargas dviejos iš trijų buvo, koks skirtumas? Ar spaudos atstovui galėtų taip sakyti? Ar sakytum taip spaudos atstovui? Tai jeigu partija turi vieną žmogų, kuris siunčia į tokias laidas ir kuris varo į tokias laidas kalbėti, atstovauti, pavyzdžiui, partiją, ar jisai čia čiulpia viską, kas įmanoma iš tos jūslės temos?
Tiesi, nu, brain dead, žodžiu, eik nachui, blint, užpis. 9 ten, 8 mėnesių. Toliau ginčias, jeigu akivaizdžiai nusišnekėjai, kam ginčias? Nu? Kadencijos pabaigos, kažko realiai daug padaryti bus labai sunku. Visi supranta, kad ta šauktinių reforma, kuri buvo premjerės įvardinta, jau yra Seime ir būtent Seimo narių aktyvumas, komitetų aktyvumas yra na, ta pagrindinė priežastis, kuri galėtų išjudinti įstrigusius dalykus. Bet ministras pristatinėja reformą. Tai jau jis jau pristatė, jau komitetai svarsto. Tai man atrodo, kad tų priežasčių yra gilesnių ir tai yra iš esmės... Obama, Bidenai, galit ką nors nuskalpyti, nuskalpuoti biškį Baltic Coderį? Ką nors galit užsiųsti, nežinau, FBI savo kažką biškį užnisą? Aš ne, nesąmonės. Bidenai, Obama, please. Pakankinkit gal kokiam slaptam kalėjime Vilniuje ar kur ten... susiję su Tėvynės sąjungos vidaus kovomis. Visą laiką trigerins debilai čiatė, žinok, tai jo. Nesąmonės rašinėsiu, visą laiką patrigerinsiu. Tai alkūnėmis laimėti aukštesnę kažkur tai ten vietą, nežinau, ar apie partijos pirmininką čia mes šnekam, ar apie kažkokius Seimo rinkimų dalykus, nes Anušausko ir Lauryno Kasčiūno bei Gabrieliaus Landsbergio vizijos pradėjo skirtis būtent tada, kai Gabrielius Landsbergis pradėjo garsiai mušti karo būgną praėjusių metų lapkritį ir... A, tik iš esmės Rusai invėdino Ukrainą jo. Nes tada jau, nuo tada jau Landsbergis muša tą karo būgną, tada jau tokiu atveju, ne tik lapkritį. Gal suštrėjo jo, bet... Bet jo, čia kažin ar labai Anušauskas kaltas dėl to bent sakyti, jau. Sakyti, kad Lietuvos saugumo situacija dramatiškai blogėja. Su tuo ginčijosi Arvydas Anušauskas, pabrėždamas Lietuvos kariuomenės ir partnerių paramą. Nors, nugi, nesam kiekvienas naivus. Visi suprantam, kad ta saugumo situacija nėra labai gera, bet vizijos, kaip stipriai mušti karo būgną viešumoje, išsiskyrė. Ir aš manau, kad tai buvo ta gilioji priežastis, kuri paskatino galvoti apie krašto apsaugos ministro keitimą, nes tų karo būgnų turiu omeny desperatiško kalbėjimo apie Lietuvos saugumo situaciją, bandant patraukti rinkėjų balsus, gali būti tik tai daugiau artėjant Seimo rinkimam ir būtent tam Tėvynė sąjunga labai aktyviai ruošiasi ir Anušauskas tam trukdė. Prašau, ponia Gentilai. Žiūrėkit, Gabrieliaus Landsbergio pasakymas neieškokite vienos priežasties yra visiškai teisingas. Tikrai tai nėra viena priežastis ir netru šauktinių reformą. Santykiai tarp prezidento dabartinio ir Šimonytės. Abudu jie yra kandidatai. Na, realiai ministras, Šimonytės ministras labiau stovi Nausėdos pusėje, negu savo partijos iškeltos kandidatės pusėje. Aš manau, kad tas kampas čia taip pat egzistuoja. Prieštaravimas, ką jau minėjai, Gabrieliaus ten karo būgnams. Realiai, kaip vakar netgi kalbėjom su... Vajasu, koks vardas Mantu, vakar netgi galėto pokalbio kalbėjom, kad tipo, čia techniškai turėtų būti akivaizdžiausias dalykas planetui. Tipo, ir niekam net klausimų neturėtų kilt, ne? Yra ministras, kuris, nu, eina ištisai prieš tuos, kur paskyrė į ministrų, tarkim, eina prieš užsienio reikalų ministro poziciją, prieš konservatorių poziciją, pastovi ginčia, su niekuo kaip ir nesutarė ten, nieko kaip ir nepadaro, nes ir opozicija balsų neduoda, nu, tipo, ir jį pakeičia kitų žmogum. Atrodo, turėtų būti, okei, nu, supratom, nu jo. Bet dabar visi, kaip taip galėjo būti? Surprise Pikachu, out of nowhere. Tipo, nu, not really, tipo, techniškai akivaizdžiausias dalykas planetoj, nežinau. Irgi buvo juntamas. Nepatogus ministras, reiktų taip suprasti. Kuris yra populiariausias ministrų kabineto narys ir vietoje to, kad padėtų Šimonytei kaip konservatorių atstovai prezidentų rinkimuose, jis dažniau atsistoja ties prezidentu kaip vienu iš pagrindinių konkurentų. Bet pabaigdamas tą galimų versijų dalį, kurią turbūt pratęs kolega Paulius jau atėjęs. Sveiki gyvi, ačiū, kad jūs atvykot. Kuris turbūt gyvi, kas man buvo neramiausia ir šįryt pokalbėje, asmeninėme pokalbėje su premjere, jį pasakė, kad to nėra. Bet chronologija tokia. Mūdu su Vytautu kovo 12 vakare
premjerės kvietimu vakarieniaujame pas ją, ar ne? Aha. Apie visočius dalykus kalbėjome tik jokių būdų, ne apie krašto apsaugos ministro nuėmimą. Kovo 13 ir 14 dienomis premjerė vieši Vokietijoje, kur aišku aptarė su Šolcu ir brigados Lietuvoje klausimus. Kovo 15 grįžta į Lietuvą, trenkia kumščių į stalą ir pasako griežtą kalbą Anušauskui. Po tos kalbos Anušauskui, Anušauskas panašu skambina Jakelaičiui ir praneša, kad tuoj bus pasitraukimas didysis, surašo atsistatydinimo pareiškimą. Tai man pasakykite, ar turiu aš teisę nuogastauti, kad kovo 13-14 Vokietijoje premjerė išgirdo kažkokių kertinių pastabų dėl ministro veiklos, kad kovo 15 grįžusi, na, pasiūlo jam trauktis iš šitos esmės. Teorijos dar negirdėjom. Tai pripažink, jokių požiūrų galimai nebuvo. Bet jeigu premjerė sako, kad tai nėra tokių signalų, kurie... Galimai, bet tada, kaip Šakalienė praeitos ilduose sako, taigi jai iš karto vokiečiai skambino ir klausė, kodėl jūs čia tą ministrą ir kas čia bus dabar ir kaip čia bus. Tai... būtų daug didesnė problema Lietuvai negu konservatorių vidiniai ginčiai, ar ne? Tai tada aš patenkintas. Jeigu tai tik konservatorių vidiniai ginčiai, aš tikiu, kad jie greitai išspręs, kol kas nepavyko jiems greitai spręsti. Kiek to akantų turi, Nepavyko greitai spręsti, bet jeigu tai nėra valstybės interesų, valstybės saugumo dalykai, tai tvarkoj, dalykai bus išspręsti. O jūs manot, gerai, jūsų čia įdomus yra ta linija, kad iš Vokietijos pusės galėjo būti kažkokių priekaištų dėl ministro tam tikrų pasirinkimų Vokietijos brigados. Jo, čia iš studijos garsiai girdžiu. Kažkokiais kitais klausimais, aš nenoriu spėlioti, aš tu leisite man turėti tą versiją, bet premjerė ją paneigė. Gerai. Aš eru, tai aš nesuprantu, net kiek in akauntų turi. Šiek tiek bandom išplėstą versiją. Ką mano šaltinių duomenimis, ką aš, sakykime, žinau, ką mano šaltiniai yra teigę apie Vokietijos brigados klausimą ir ar čia gali būti iš Vokietijos pusės, ar visgi čia gali būti koks nors kitas reikalas. Kad vokiečiai labiausiai nepatenkinti buvo visiškai ne Anušausku, o kitų ministrų ir jo retorika šioje vietoje. Ir tai yra Tėvynės sąjungos lyderis, užsienio reikalų ministras. Na tai pratestime tą versiją. Premjerė, jeigu taip ir buvo, turėjo priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Ką jinai pasikvies į kabinetą ar Anušauską, ar savo partijos pirmininką Gabrielių? Tai gali būti, kad krašto apsaugos ministras veikė kaip nors visiškai savarankiškai. Labiau priimtinai vokiečių brigadai taip. Negu Gabrielius. Bet nu, pakvietėte į laisvų politinių diskusijų laidą laisvoje šalyje, tai leisite pasamprotauti. Tai ir samprotavim, čia todėl mes keliam versijas. Man atrodo, kad Anušauskas turi probleminio elgesio santykį su savo kolegomis partijoje. Čia tikrai yra priežasčių blokas. Bet kai kyla toks skandalas, aš bijau, kad gali būti kitų versijų. Tai toj vietoj užsičiaupiu ir atsigeriu vandens. Versijos, apie kurias kalba Gabrielius Landsbergis. Priežastys. Ne viena priežastis, ponia Saudargai. Ponas Mitalas, jūsų nebuvo, išdėstė vieną versiją, kad tai yra susiję su trintimi tam tikrą partijoje tarp krašto apsaugo. Taigi karalystės Rusijos šiandien. Šiandienos video. Štai ir Gentvilas. Aš iki šiol visiems viešai sakydavau ir sakydavau tiesą, kad aš nesu vartojęs narkotikų, bet po kolegės Morganos Danielės pasakymo noriu dabar prisipažinti, aš esu vartojęs narkotikų ir ne vieną kartą, bet nelaikau savęs įgudusių narkomanų. Tai čia privartoja narkotikų ir šaudo teorijas. Ten jau ką kontekstas, tai kontekstas, ar Danielė Morgana kalbėjo apie samagoną tą, ir jin savo kalboje paminėjo, kad tai yra alkoholis ir
tas, nu, naminukė, tai yra narkotikai, tipo, nu, sulygino taip, tai tada atėjo Gentvilas tą šovę čia į ką. Aš tiesiog iškirpau tą ir tiek, žinai. Jo, čia aš, kad, nu, karlystės Rusijai žiūriu Seimo posėdžius, komiteto visokius ir klipinu Seimūnų kiviršus ir šiaip random funny pasisakymus ir... Ble. Vos ministro... ir Gabrieliaus Landsbergio, Lauryno Kasčiūno ir galbūt tai yra susiję su partijos pirmininko rinkimų reikalais. Arba su Seimo rinkimais arba ir su tuo, kaip bus eskaluojama karo tema vidaus politikoje. Taip, karo, ir ką taip, karo nes mano šaltiniai ne? Sako, kad tokia strategija. Ne, Nilsen ten Seimo pirmininkė, tai ten jinai realių laikų tai ir buvo. Ar teisinu 100 litrų? Pala, man atrodo... Wait. Atrodo, priėmė, aš nepamenu šito balsavimo, ar buvo balsavimas? Ple, bijau pameluoti. Plak, man atrodo šit... Ne, pala, ar manai tie siūlyta ta dėl alkoholio to pardavinėjimo, ta tikrai priėmė. Šito, žinok, nesu 100% tikras. Yra. O aš beje noriu pabrėžti, neturiu jokių šaltinių. Viskas ir prasidėjo nuo versijos, ne nuo fakto, tai gal pakalbėkime apie tas versijas, jos labai daug. Gentvilo šaudė po. Pono Gentvilo girdėjot, ar ne, pamąstymą. Tai jūsų kokia versija? Na, mano versija yra turbūt pati paprasčiausia, kad žiūrėkime, dėl ko buvo, jeigu buvo kažkokių nesutarimų ar trinčių, tai yra tai, apie ką kalba pati premjerė. Ir nieko kitu aš šiuo atveju negaliu nei tikėti, nei kurti jokių sąmokslo teorijų. Nes premjerė yra tas žmogus šioje valstybėje pagal konstitucinę sąrangą, kuris pakviečia ministrus dirbti kabinetą. Pasiūlo, štai tu gal norėtum būti finansų ministras, aš manau, kad tu tinki, gal tu norėtum būti krašto apsaugos ministras, surenka komandą, eina pas prezidentą, bet siūlo gerą... laiko dabar struktūrai bet dėlioti. Bet čia yra labai svarbus niuansas. Pone Saudargai, pakomentuokit dvi versijas. Gali sakinį pabaigti? Aš noriu išsakyti pagrindinę mintį. Ir jeigu premjeriai atrodo, kad ta žmogus nepilna apimtim įgyvendina jos iškeltus tikslus, o tie tikslai yra mūsų valstybės interesas, jinai sako, ačiū, neblogai dirbom, dėkui už tą tarnybą, padirbėjom gerai, bet vat nepakankamai ir aš siūlau trauktis. Tai čia turėjo būti padėtas taškas. Pritimačiu. Kolegos apie ką kalba, kad čia kažkokie tai gal vokiečiai, gal kažkas... Taip, jo, čia kaip aš, pritimačiu. Žmogus, nu čia, šimtė, ar gali tą padaryti, čia nieko realiai neatsitiko. Bet negi praleisi progą, užstumtant valdančių ir Šimonytės. Nu tai ir bus 14 laidų apie tai, visi savo teorijom. Dar aišku, Anušauskas, kuris realiai ir parodo, kodėl jis netinkamas gal pareigom čia ant galo, kad taip emocionaliai nulykina duomenys savaitgalitos, pradeda apsiverkt Facebook'e, dar savo sąmokslo teorijas kažkas pradeda skleisti. Jep, ir turim at savaitę diskurso realiai, nu ne savaitę, dar kelios dienos, agės. Bet jo, techniškai aš pritariu, čia turėtų būti non-story, nu, tipo vieną dieną šiur galima, jeigu pranešimas, pakeičiam jį, reikia dabar mes mėginam su šito naują ir viskas, čia turėtum ir pasveikti, jos teisė ir, nu, tipo tvarkingai turėtų būti, bet, I guess, nu, ne kiekvieną dieną ministrai keičias, tai, I guess, vis tiek naujieną ir kalbės apie tai, bet jo, taip atrodo, kad dabar jau iki kiek išsipūtė tas, atrodo neproporcingai net biškai. Tai čia kažkokia drama didelė. Tos dramos galėjo visiškai nebūti. Drama kyla ne iš premjerės veiksmų. Premjerė neplanavo nei komunikacinės bombos šitos penktadienį, nei jinai planavo iš vis, kad penktadienį apie tai bus kalbama. Premjerė tiesiog logiškai dėlio lygiai taip pat, kaip su švietimo ministru. Ar yra kokia nors bomba? Atėjo ministras, skilo dėl šitų, reiškia, tarpinių egzaminų problemų, dėjo pareiškimą ant stalo, jinai su juo ten kelias valandas pasikalbėjo, sako, ne, dabar tu turi likti pareigos ir išspręsti šitą krizę. Jokios komunikacinės problemos nėra. Šiuo atveju komunikacinė problema sikūrė ir prisikūrė paskui pasekoje, reiškia, tos dramos įvairių sąmokslo teorijų,
Bet tai ne premjerė užsakė šitą dalyką. Jos intencija buvo labai paprasta. Nes ir netaigiam turbūt nei vienas taip ir negalvoja. Tai aš ir sakau, aš noriu gražinti visus. Kas įvyko? Tai aš ir sakau, aš noriu gražinti visus. Kuriam taške įvyko tas neaktyvumas ar kas? Visus gražinti į esminį momentą. Ta, ką sako premjerė, reikia klausyti. Tos priežastys yra tikslios. Gerai, kas yra nepakankamas aktyvumas arba per mažai aktyvumo? Dabar galim pradėti vardinti. Jo, galim pradėti vardinti. Iš tikrųjų, nu, ne, vėlgi, ne aš čia esu tas, kuris turėtų, reiškia, vertinti ministro elgesį, tai premjerė tą gali padetalizuoti plačiau, bet aš vėlgi galiu tada savo pateikti nuomonę, kaip man atrodo, ta pati brigada. Taip. Tai čia yra dėl brigados netrintis tarp politikų kažkokių asmeniniai, čia rinkimai, čia Tėvynės sąjungos galbūt pirmininko kažkokių, ne apie tai kalba. Mūsų intencija buvo, kad brigada būtų vietoje, o ne atvažinėtų per dvi savaitės ar mėnesį bet taip toliau. Bet kas įvykdė tą intenciją? Tai, žiūrėkit, tai ir kalbu. Po susitikimo premjerė nusėdo su Šolcu, įvyko sprendimas. Tai, bet kas kalbėjo, kad tokio sprendimų reikia? Premjerė, Gabrielius Landsbergis, Laurinas Kasčiūnas, mes visi galbūt čia sėdintis, kalbėjom, kad būtų gerai Lietuvos interesas turėti brigadą čia. Su visa pagarba, krašto apsaugos ministras visada laikėsi tarsi tokios šiek tiek oponuojančios pozicijos, kad viskas gerai, bus taip kaip yra, galbūt ta brigada atvažiuos tada kada laiku, bet nebuvo tas, kuris, reiškia, sienas muštų galva ir sakytų, ne, brigada turi būti. Ir mes ją turim, pažiūrėkit, vadinasi, galimybė buvo, mes turim tai, dėl ko Lietuvos saugumas padidėja ženkliai. Tai čia vienas klausimas. Kitas klausimas, kuris yra labai svarbus, yra, o kas paims tuos ginklus, kas eis kariauti, yra mūsų šauktinių reforma. Tai yra mūsų potencialas gynybinis, reiškia, ginkluotosios pajėgos. Na vėlgi, ta reforma, nu kaip ir turi atnešti krašto apsaugos ministeriją. Tai kodėl tik dabar? Irgi yra klausimas, ką ten tiek daug, reiškia, svarsti, dėlioti, kai yra iš esmės politinis lyg ir laukas, nu, poreikis, kad mes turim politinę valią, nu, judėti priekį. Nes matom, kad, nu, reikia didinti ginkluotas pajėgą, reikia rezervą. O tai ką, krašto apsaugos ministras nesutikdavo su tuo, tai nebuvo gi iš jo pusės, kad to nereikia. Tai va, aš suprantu, kad jisai kėlė klausimą. Dabar galima sakysiu, tai čia ir yra krašto apsaugos ministras neturi tas, kuris... Jo, tipo, jis turi lydint pagal savo... Jis turi būti garvežys šitoj vietoj. Tai tą ir komunikuoja premjerė, pritrūko. Sutinku su Paulium, rugsėjo mėnesį pristatė ir frakcijom ir... Tipo, esmė, kad jie čia, man atrodo, visiems aišku, tu gali nekesti ir Šimonytės ir viso, bet visiems aišku, nu, tipo, nori, kad lyderis būtų krašto apsaugos ministras, Anušauskas nebuvo lyderis, o kaip tik tie dalykai, kur, nu, kur ir Šimonytė ir Landsbergis nori daryti, jisai kaip ir stabdo arba nesako nei ne, nei taip, nu, bet nėra tas net iš viso, jisai turėtų daryti, o ne klausyti, nu, tipo, žodžiu, man suprantama, tipo, nuo pat pradžių buvo priežasis tokia Šimonytės pasakyta, kai ten jau, nu, Anušauskas jau kaip pasisakė pats, tipo, tokia priežasis buvo ir, nu, jis skamba racionaliai ir tai skambėtų suprantamai. Ir visi kaip ir supranta tą, jo, jisai nepritapo ne kaip ir, nu, ir nedarė to, ko turėtų daryti ir pakeitė. Bet vis tiek drama kelias, I guess. O, nu, pavyzdžiui, koks lėkstutis ir panašus... Bet, kaip aš skaitau... Nu, pažiūrėk, koks lėkštutis ir panašus idiotai tiesiog retransliuoja Kremliaus propagandą ir viskas. Rolandas nepanašu, kad jį kažką aklai tiki, jisai turi savo idėjas, yra protingas ir sugeba racionalizuoti savo idėjas. Jeigu tau jisai yra protingas ir sugeba racionalizuoti savo idėjas, holy fuck, mes skirtingai suprantam šito žodžiams. Ką čia gražiau skaitė rašo? Po pateikimo pritarta ir viskas. Ministras nebesirūpina maždaug tai Seimo reikalas. Klausykite, mes kitų įstatymų atveju matome, kaip eina ministrai, viceministrai ir stumia kolegos. Ten paspartinkite, ten pažiūrėkite. Čia per pusę metų man neteko girdėti, bet kad tai būtų pakankamas pagrindas... Gerą vakarą, Jėva. Sakai, buvo kitokia pozicija dėl vokiečių brigados. Rotacinių principų ar nuolatinių. Nu, kas yra ta kitokia pozicija? Nu, tai vardinkit, kas tai yra? Nes kitokia pozicija ji gali būti, bet jeigu jį prieštarauja kažkokiam bendram interesui. Buvo pasakęs, kad viskas sutarta su vokiečiai dėl rotacinių. Aš žiūrėjau tą pavardę. Tai Anušauskas buvo pirmas ministras, kurį aš įsiminiau, kai, nu, pavardę. Nes man draugas sako, krašto apsaugos ministras, o ne, ir jo pavardė Anušauskas? Ar Nušauskas nors, tipo, Anušauskas, gerit?
Ir man buvo taip juokinga, kad aš tą vienintelį pavardę pirmą prisiminiau. Tai klausimą Anušauskas, realiai atsakyta buvo, Šimonytė nušovė Anušauską. Ir dabar jis nebebus krašto apsaugos ministras, bet dabar jau aš prisiminsiu kitą sekantį. Bet jau šitą istoriją. Dar kai aš tik pradėjau politiką domėtis, tikrai ne vien tai ministro, nežinojau pavardės, tai ją pirmą išmokau vien dėl šito tiesiog kalambūro. Ir galų galėjo Šimonytė nušovė. principu atvykstančių Vokietijos brigados pajėgų, kai buvo siekiama nuolatinio buvimo. Mhm. Bet jeigu tai yra pretekstas, tai jis jau prieš metus buvo tas Gerai, bet tada palaiškinkit logiką, koks yra premjerės siūlymas, ar ne, ką jinai pasiūlė Anušauskui. Susikeisti vietomis su Laurynu Kasčiūnu. Tai jeigu jis toks neaktyvus ir netikęs ministras, tai kodėl jis taiga pasidaro tikęs? Kitom pareigom labiau tikęs. Beprotiškai svarbus ir turbūt netgi svarbesnio kai kuriais atvejais už krašto apsaugos ministro postą komiteto pirmininku. Tai ką jis ten bus aktyvesnis? Ypač kai reforma šauktinių jau yra Seime, jinai jau yra pristatyta. Tai čia šiuo atveju, nu, man atrodo, kad sutikdamas, kad... Nežinau, jis nenori kalbėtis tiek šiaip čilinai. Skaitant Arvydą Anušauską, galime labai konkrečiai suformuluoti dalykų, kurių jisai nepadarė pakankamai gerai, ar ką galėtų daryti labiau, geriau. Keliam esminį klausimą, o iš kur atsiranda šitas poreikis pakeisti, suprantant, kad tas, kas laukia už posūkio tie 6-8 mėnesiai, jie nebus kažkokie tai baisiai rezultatyvus. Pažiūrėkim, aš labai atsiprašau, bet nu, jau sakysiu atvirai, kaip Dulkį tempia už ausų ministrė visą kadenciją, nors jisai, tiesą sakant, dėl sveikatos įstaigų reformos, kai pradėjo tą reformą, įsivarė save į kampą ir nu, nei rezultatų toj srity, nei daugybėje kitų nėra. Apie tai visi šneka, tuo tarpu apie Arvydo Anušausko viešas klaidas nebuvo šnekama, viešai aptarinėjama ir dabar jisai staigiai tampa auka. Tai čia tiesiog nu, reikia, man atrodo, turėti nuo širdumo, nes pripažinti, kad yra tų daugiau priežasčių, reikia jas labai atvirai įvardinti visuomeniai, nes šitas dūmų debesis, kuris dabar paskleistas ir dėl nesikalbėjimo, ir dėl paties Arvydo Anušausko užmetimo dėmės ant viso NSGK iš esmės, ką jisai padarė, ir ne tik NSGK, ant krašto apsaugos ministerijos pareigūnų, šitą dėmę mes turėsim nukrapštyti sluoksnį. Ta prasme, šitą šūdą mes turėsim nukrapštyti. Jesus, analogijos šitose diskusijose. Po sluoksnio, nes visiems, nu, aš tikiuosi, Lietuvos saugumas yra pirmoji vietoj. Ir ją galima nukrapštyti. Tik tai jau labai atvirų kalbėjimų apie tai, kokios ten tos priežastys yra. Nes jeigu mes, vat, sakysime, čia žino, dėl šauktinio ar dar kažko, baikit, netikiu. Baikit, nemanau. Prašau, taip. Tai, dėl pakeitimo pirmiausia. Dėl pakeitimo, jo, dėl NSGK pirmininko pozicijos, reiškia. Tai viskas priklauso nuo asmenybės. Jūs pažiūrėkit, tai Arvydas yra buvęs jau NSGK pirmininko 8-12 metais kadencijoje. Na, buvo pirmininkų, nu, nebuvo gal karo. Tai mes ir sakom, štai yra krašto apsaugos ministras, yra NSGK pirmininkas. Na, paskutiniam kėliniui šitam, paskutiniai sesijai praktiškai, na, treneris mato, kad nu reikia vat snaiperį išleisti aikštelę ir galbūt tos papildomus 3 taškus įmes. Nes mums reikia sprintą bėgti dabar, kaip minėjau, reiškia, tą maratoną reikia bėgti sprinto greičiu, reiškia. Tai mes esam tokie fazė. Viskas jau yra, tai NSGK pirmininko tai, rolė bet, ir vaidmuo yra milžiniška šią atveju. Tai ir tvarkoj. Ar tu negirdi, ką sako? Jie jau atsisakė tos rokiruotės, tai jam buvo pasiūlyta galbūt nu, išeities kažkokia pozicija, nu, žmoniškas variantas, nu, tai bet jis pats atsisakė, kiek aš supratau. Tai čia vėlgi, nu, mes galvokim, nu, visada yra žmoniškos situacijos, nu, tu siūlai trauktis, siūlai kur trauktis, nu, kažkaip pagalvoji apie visus. Tai yra normalus žmogus. Tai toks iš bėdos, kad jau visiškai nebūtų blogai, bėdos, tai pasiūlė. Iš bėdos, bet tai vis dėl to žmogus patyręs. Nu, tai žmogus patyręs, jeigu galėjo dirbti krašto apsaugos ministru. O tai ką jis dabar darys, jeigu jis atsisakė? Jūs žinot, nu, tai bus eilinių narių, gal nežinau. Mm-hmm. Nu, tai aš šito dabar nesprendžiu klausimo. Toliau judėkim toliau. Priežasčių, aišku, yra kompleksas. Bet tai ir yra, ministro darbas yra kompleksinis. Ir mes kalbam apie visą krašto apsaugos, visą gynybos stiprinimo sistemą kompleksinę ir ginkluotę, ir susitarimas dėl mokesčio, ir šauktinių reforma, ir pramonės gynybos stiprinimas, kur irgi gavosi praktiškai atvirkščiai.
Tai mes patys dabar pasižiūrėkim, iš kokios pozicijos esant galima pasakyti tokį dalyką, kuris buvo pasakytas. Reiškia, kad nu, maždaug kažkoks lobizmas, čia kažkokia korupcija. Taip, ir dabar reikia paaiškinimo. Taip, palaukit. Ir pavardžių. Palaukit, aš jums kitaip pasakysiu. Tai krašto apsaugos ministras visą kadenciją turėjo atvirkščiai daryti, kaip skatinti tą Lietuvos gynybos pramonę, pats minti tos koridorius, ieškoti būdų, jeigu įstatymai ribo ieškoti, kaip pakeisti statymus, kaip kuo daugiau anglių pilti į Lietuvos karo pramonę, nes apie tai kalba visa Europa. Gerai, ponia daugiau sudargai. Gamybos užsivedė biškis savo dargas. Mes turim galvo daugiau gamybos Lietuvoj. Gaminkim tą, ką galim pagaminti mūsų verslą. Tai vertimas viso šito monologo iš Saudargo į žmonių kalbą. Anušauskas šūdinas ministras buvo. Ir mums reikia normalaus ministro. Va, ir dabar pakeitėme normalų, kuris actually kažką padarys, nes Anušauskas buvo šūdinas ir nieko nedarė. Okay, got it. Turi know-how, turi išradimus, turi produktus, kuriuos siunčia į frontą ir ukrainiečiai sako, jie mums labai tinka, duokit daugiau, tai turi nuolatos kiekvieną dieną apie šitą galvoti, o ne tai, kad nu, taisyklės neleidžia, čia kažkas kažkur spaudžia, tai atvirkščiai, jis turi būti, politikai turi būti gerieji lo... Trys balabolai, net komentuoti nėra ką, tai nahui komentavai tada debilė. Ir ką reiškia žodis balabolai? Anušauskas vienintelis šito durnių laivo ministras su teigiamu vertinimu. Niekam neįdomu tavo nuomonė. Gerai, Jesus, atėjo jau kažkoks. Gerai, bet ponia, savo viskas, valstybės gerai, interesų. Gerai, bet ponia Saudargai, tai, tai ką jis pasakė, kas čia yra, informacinė antis, nu, tai palaukit, tai, kas yra, nes šitą dalyką dabar jau va, ir į generalinę prokuratūrą yra pasikreipimas tai, iš demokratų, ar ne, nu vis tiek turės būti atsakymai, ne kybos ore šitas klausimas. Tai, tai čia yra tikra informacija, pavyzdžiui, jisai šiandien komentuodamas Anušauskas. Balabolas esi tu debilė, ne, debilė esi tu debilė. Jesus Christ, pensininkai dinkai šia. Bet jo, teisingai, tikrai Anušauskas pats geriausias ministras ir pats geriausias tiesiog politikas overall. Vat, pasako, kad atsistatydinti reikia ir tada jis eina į Facebooką, verkia visiems. Jo, tikrai, saugia žmogus, emociškai stabilus, tai pritariu. Mindaugai, ahujenai nuomonė. Super. Kalba, debilas, dar neišgyvenintas, nedeklaruotas lobizmas. Tai aš galiu atsakyti ir šitą klausimą. Nu, pasižiūrėkit, vienintelis už ko apčiuopiamas dalykas, kas yra ant stalo, yra Raimundo Lopatos laiškas ministrui. Dėl antidronų. Tai pažiūrėkit, dabar, STT aiškiai pasakė, jokių kitų duomenų neturim, jokių kitų kreipimųsi neturim, tą patį ir pasakė premjerė. Palaukit, tai jeigu buvo kažkokių indikacijų, kad kažkas kažkur ten kažkas stumė, bet tada jūs skatinat, dalykus, jau nežinau, kaip tai čia pavadinti, dar nebuvęs, bet ne, jau būsimasis buvęs. Dabar... Melu ar kaip čia dabar? Dabar žiūrėkit. Tas Raimundo Lopatos laiškas, jeigu jį aš perskaičiu atidžiai abu tos laiškus, tai aš manau, kad žmogui medalį reiktų už tai duoti. O tirti tos dalykus, kodėl ten jie nėra nedaromi, apie kuriuos jisai kalba. Atsakyti, prašau man į klausimą, ponė Saudargai, kodėl Anušauskas apie tai prabilo? Kodėl? Ar tai yra tiesa, ar tai yra kažkokie vėldumai? Galiu atsakyti labai paprastai. Nes čia yra esmė. Bendravimo su žiniasklaido apie abėcėlė. Jeigu tu žinai, kad tavęs klaus nepatogių klausimų, o klausimas nepatogus čia yra vienas, kodėl tu nebetinki dirbti krašto apsaugos ministru, nu tai aš išmetu kažkokią ar bombikę, ar dūmų uždangą, kad visi dabar nukreiptų dėmesį, o galbūt ten korupcija. Nu tai čia toks žaidimas. Tai žiūrėkit, gerai, aš irgi turiu supratimą. Jausdamas, kad svyla padai, Anušauskas galvoja, kaip reiks išeiti ir ką pasakyti, ar ne? Mm-hmm. Daug dirbau, daug padariau, na, visada politika labai puošia, kovojau su korupcija. Aha. Jeigu kovojau su korupcija, reiktų kažkaip su STT bendradarbiauti. Po ranka nėra nieko kito, Raimundo Lopatos laiškas. Kurį Raimundas Lopata pats įdeda viešai į portalus ir spausdina tomis dienomis. Tačiau ministras uždeda konfidencialumo grifą, nusiunčia į STT ir dabar jau įgauna pagrindą sakyti, aš kovoju su korupcija. Tai čia viską išsiaiškins ir prokuratūra, ir mūsų Seimo antikorupcijos komisija, kur aš pats pasirašiau pradėkime tyrimą. Nes čia tikrai nematau, bet žiūrėsim, nenoriu iš anksto sakyti. Kur yra problema? Šiuo metu svarstume, kaip didinti mokesčius, kaip surinkti iš žmonių pinigus Lietuvos krašto gynybos papildomam finansavimui. Ir nueinantis ministras teškia tokią tezę. Lietuvos krašto apsaugos sistemoje vaikšto kažkokie lobistai, siūlo kišius ministerijos darbuotojams, neranda kam duoti, tada randa politikų Seime, kaip eilinis žmogus –
Labai paprastai viską supranta. Čia nu, viskas tai labai aišku. Aš noriu, kad tie žmonės suprastų. Bet, žinot, eilinis žmogus reikia... supras labai aiškiai viską, kai turės labai aiškius atsakymus. Taip, tai krašto apsaugos ministras nėra koks nors ten Pilypas iš kanapių, eilinis kažkoks... Bet kartais pasielgia kaip Pilypas iš kanapių. Tai va, tai noriu išsiaiškinti. Ar čia yra jo... Ir tai yra visiškai nebrandu visuomenės požiūrių su kritikuoti. Sistema kaip kaip korupcinė kažkokia. Jūs manote, kad jis neturi jokių kažkokių papildomų duomenų, šio nieko išskyrus radio lopatos. Interviu atrodo davė pagrindo mąstyti, kad jis neturi išskyrus to lopatos laiško perdavimą. Supratau, ponė Mitalai, prašau. Aš irgi dalinuosi tuo pačiu spėjimu. Kas nors išveskit, ką Adolfas rašo čia. Informacijos apie korupciją, nu, tokios neturiu ir mano spėjimas apie ateitį bus, kad po savaitės, dviejų ar kelių pamatysime, kad su krašto apsaugos sistemos skaidrumu yra viskas tvarkoje ir kad Seime nėra tų galų. Aš labai tikiuosi, kad mes nu, taip ir pamatysim. Ir jeigu mes tai pamatysim... Mindaugas pasikeitė Nika iš Mindaugas į Mindaugas X, taip ir dabar korupcinė partija pasakoja apie korupciją. Nu, su pirma, Nušauskas pasakoja apie korupciją, niekas daugiau. Tai kokia partija tau čia pasakoja apie korupciją, pasakyk... Ai, sveikinimai, sakė, okei. Okay. Paskai, kuri čia partija aiškina apie korupciją, nes čia Anušauskas jau ką aiškina ir jisai apie tai šneka. Čia dabar kritikuoja Anušauską, kad jisai pradėjo kalbėti apie korupciją, kur visiškai inadekvat. Gal čia kitas? Nu, gal, bet koks man skirtumas. Gal turim normalių Mindaugų čiatę, ne tik tokių. Greetings to the king from the third rank. Okay. Bijo sakyti Danušauskas? Nu, grinai, neveltoje Danušauskas. Oh, no. Nu, tai tada, koks likimas laukia žmogaus, kuris apsiskelbė? Labas, Tomai. Aš pasakiau, o jūs ten aiškinkitės. Va čia yra įdomus klausimas. Taip. Nes man atrodo, kad nu, yra tam tikrų dalykų šventų. Ir nu, šalies saugumas, mūsų nu, toksai bendras darbas, nu, vis tik yra aukščiau asmeninių politinių ambicijų. Aš kažkaip taip noriu tikėti ir noriu, kad kiti irgi tuo tikėtų. Ir man va, visam šitam žaidime šlykščiausia, pikčiausia visoje šitoje situacijoje yra matyti ir daryti prielaidą, kad veikiantys asmenys nekelia saugumo interesų aukščiau savo politinių interesų, jie savo politinius interesus iškelia aukščiau saugumo interesų, tiek darant prielaidą, dėl ko tas konfliktas tarp Anušausko ir Gabrieliaus Landsbergio ir kitų tenai atsirado ir ta ne viena priežastis, iš ko jinai išsipumpuravo, tiek matant, kas... Nu, ką dabar prišnekėjo krašto apsaugos ministras, kuris, nežinau, ar ten bus siūlomas NSGK pirmininku, nu tikrai kaip balsuota už tokį mano žmogų. Mano spėjimas... Labai... Ja, tai dabar jau aišku, kad jis arba nesutiks, neina, tai. arba jisai bandys eiti į Europos parlamentą ir savo gerus reitingus tenai išnaudoti, bet tada ką darys broliai konservatoriai, matydami tokį žmogų savo sąraše. Vat gerai, aš toj brolių konservatorių paklausiu, bet dar broliai liberalai ir laisvės partija, tai čiagi jūs irgi nesate kokie nors galinės suolo sėdintis. Nu, laisvės partijos galinės suolo sėdintis. Tuščias oro virpinimas. Jeigu ten eitų kalba apie kokios pozicijos Seimės tyrimą, aš sakyčiau, ne, gal reikia atvėsti prezidento. Tai aš dėl to jūsų, ką jūs... Nepritarsiu. Mes pasipikti nesam, aš apie mus kalbu. Vienareikšmiškai. Bet čia jums yra ne tik apie Anušausko klausimą, ar ne, ar jį ten skirti ar neskirti. Iš principo apie vėlgi apie tą partnerystę koalicijoje, tai... Realiai labai nenoriu kartuoti apie Kasčiūną. Man atrodo, dabar mano kanale yra paskutinis video, kur įdėtas, tai būtent kur vakar žiūrėjome apie Kasčiūną video. Nu, apie Anušauską palarį tikrai. Oi, bre. Kalba apie kokios... Ar tikrai paskutinis video? Tuoj patikrinsim, tuoj mes patikrinsim. Jo, Anušauskas out, kodėl mes vakar žiemtar, man atrodo, aš ten pačioj pradžioj kažkur per pirmas kelias minutės būtent ir šnekėjau, ką aš galvoju
kaip prieš pradedant apie tą žiūrėti. Realiai tokią nuomonę, kokią turėjau, tokią plius minus ir laikaus dabar gan pasitvirtino čia klausant visų jų. Tai nenoriu tiesiog ilgai ten kartoti. Tos pozicijos Seime tyrimo, aš sakyčiau, ne, gal reikia atvėsti prezidento žodį. Tai aš dėl to jūsų, ką jūs... Nepritarsiu. Mes pasipikti nesam, aš apie mus kalbu. Mm. Vienareikšmiškai. Bet čia jums yra ne tik apie Anušausko klausimą, ar ne, ar jį ten skirti ar neskirti. Iš principo apie, vėlgi, apie tą partnerystę koalicijoje, tai nu, jūs dabar turit tą situaciją irgi aiškintis dėl tų pačių Anušausko pareiškimų. Tai va, šiandieną bus koalicijos pasitarimas, ar bus, nežinau, planuotas. Buvo galima SMS'ais laiškeliai šeštadienį parašyti, ei, nusiraminkit. Mes per tą savaitgalį šiek tiek prikomentavom, aš gal ten mažiau, kiti gal kažkiek riebiau. Ponas Mytalas prikomentavo. Kiti riebiau. Tai Mytalas. Už kitus nešneku. Nu tai ne, šįryt susitinkam, papasakosiu dėl ko. Buvo galima ekstra atvejais, būt geras penktadienį vakare, atvažiuok, atvažiuočiau, kokia problema. Gimtadienis palauks. Ta prasme, nu, labai, man yra labai pikta. Comic relief. Man yra labai pikta, nes koalicijos partneriai, tai koalicijos partneriai, bet yra visuomenė, ta prasme, kurios pasitikėjimo mes norime, darydami gynybos mokesčių pakeitimus, sakydami, kad reikia investuoti tą ar aną, ar galų gale bandant pasiekti visuomenės ausis, kad, na, žiūrėkite, stiprinkite savo pavyzdžių šalies saugumą. Tai dabar visas šitas dalykas, nu, jisai įsivelia į tokį kvailą, neprofesionalų suktuką, tokį pradinės mokyklos lygio. True. Ir visi susproksta, aptaškia vienas kitą šūdo gabaliukais. Ir kokį šeštą septintą. Ir ta prasme, tai kas čia per žmonės, iš kur jie atsirado? Bet tai Anušauskas, tai neveltui reikėjo pakeisti. Ar jie... Bet tai Anušauską tu čia apibūdinai tada. Ir tu davėjai dabar priežastį, kodėl reiškia reikėjo jį pakeisti, nes jisai va, negali normaliai pasielgti, pralykina, verkia, čia tik ir apibūdinai priežastį, kodėl reikėjo Anušauską tada pakeisti valdantiesiams ir kodėl pakeitė. Tu aišku, dabar Laisvės partija nepritarė Kasčiūnui, bet tu realiai tik paskui priežastį, kodėl jį pakeisti reikėjo. Ar mes norim krašto saugos ministrą, kuris vat, nesivaldo ir šūdais drabstas ir tiesiog emocijų savo nekontroliuoja tada, jeigu jau taip žiūrėti. Veikia politikoje anksčiau, ta prasme, nu taigi yra įmanoma labai pasakyti paprastus dalykus. Nu tikrai komunikacija koalicijos partneriam ir visuomenė, jinai yra labai paprasta. Informuota apie priežastis, informuota apie tolesnius žingsnius, visus nuramint. Čia dabar dar specialiai palaukit pirmadienio ir visi tada šeštadienį. Reiks laukti pirmadienio. Kaip aš sakau, nuimtų kokį nors aplinkos ministrą, nu tai bala nematė, čia palauksim iki pirmadienio. Prašau. Bet kai grūna krašto apsaugos ministras. Broliai konservatoriai, kaip jūs pavadinote. Ne, iš kur jūs atsirado? Aš su daug ko sutinku iš tikrųjų, tai, bet čia mes kalbam apie... Šitą davai nerašinėk vokiškai, nu, tipo, ar, ne, nu, nieks nesiveršė ir, tipo, tiesiog gliučinį čatą ir tiek. Komunikacija ir tarpusavį komunikacija ir į viešą erdvę komunikaciją ir aš dar grįžtu prie to, nuo ko aš pradėjau. Nebuvo toks premjerės planas. Ne. Jis buvo suplanavus eiti pirmadienį pas prezidentą, nunešti, reiškia, tą pareiškimą, būtų paaiškinus, matyti išėjus ir visai tautai paaiškinus. Nu, bet jau nepavyko tas planas, tai reikėjo reaguoti iš karto. Nu, čia kitas dalykas. Nu, ar penktadienį vakare, kai čia dabar kažkas vadina krūvinas. Nu, žiūrėkit, ponas Mytalas su ponu Gentvilu gyvent negalėjo tą savaitgalį normaliai. Nu, visi gyvenom neramiai. Nu, iš tikrųjų, tai čia yra aš tai ramiai gyvenau. Didelis purvinas dalykas. Aš sutinku, man irgi yra labai pikta. Man irgi yra labai pikta, taip kaip ir jums, dėl šito, kas atsitiko. Tai, nu, gal suremkim pečius ir pabandykim kažkaip visi. Ne. Ir taip čia yra, matyt, žmoniškai, aš suprantu. Yra pasikarščiavo, žmogus galbūt įsižeidė, nu, neįvertintas, yra emocijos, irgi per anksti išėjo su komunikacija kažkokia, tai keista komunikacija, nu, nukreipimas dėmesio įvyko. Anušauskas paaukojo tai ne tik savo reitingus, na, čia gal galvoja, kad viskas tvarkoj, jis patišo. Konservatorius patišo koaliciją po šituo volu, patišo visą skaidrumą krašto apsaugos sistemoje, galvodamas apie savo reitingus. Aš jam, sąžiningai sakau, politinės ateities nematau. Na, nebent reikėjai reitingavimo būdu iš 8 vietos į kokią antrą
aš... į Europarlamentą. Nu, nebūčiau, žinokit, dar taip sakant, nesilažinčiau. Kaip čia griežtai. Kartais visai tai sakau, kitai nebent, pažiūri nebent. Į šitos dalykus. Aš visiškai taip. Irgi sutinku su Pauliumi apie tai, kas buvo pasakyta ir tikrai bandysim išeiti kartu. Surinkt pečius. Tik bėda, kad jūs einat tai po vieną. Jūs vieni einat, o išeiti reikia visiems kartu. Ir jau ne pirmą kartą. Gerai, bet čia yra klausimas, ar jūs partijoje svarstėt Arvido Anušausko kažkokį, na nežinau, tą partinį likimą šiuo atveju? Ne, kol kas nesvarstėm. Iš o jis pats kokiu nors turi dar... matymo, ar nežinia dar kokiu? Ne, jisai lopas be vizijos. Neteko kalbėti, partijoje mes kol kas nesvarstėm, tikrai svarstysim. Nu, kol kas buvo klausimas, nu, tokio dinaminiai stadijoje, reiškia, viskas dabar jau užsikristalizavo, pas prezidentą nunešta, visi aišku, kokiuose dabar yra stadijose. Klausimas normalizavęsis yra, bet tai, kas padaryta, tikrai yra, manau, bereikalingai padaryta. Šito buvo galima visiškai išvengti ir nueiti racionalių, paprastų kelių. Nu, keičiasi, reiškia, tie ministrai, nu, Ukrainai pakeitė ministrą krašto apsaugos, kariuomenės vadą pakeitė Ukrainoj. Nu, ir tai dar, gal tokios krizės nebuvo. Ne, nu, tai gal pavyko susidėliot komunikaciją kažkaip kitaip. Nu, čia nepavyko, bet tai yra klaida. Tai yra tikrai galbūt emocinė klaida, kad taip atsitiko kažkur, nu, paslysta yra. Ir dabar kelias yra aiškus. Tvirtinam naują ministrą kuo greičiau, pasitvarkom Seime, o šita sesija tikrai yra kupina darbų. Čia nėra taip, kad, nu, ką čia jau nuveiksim per tą Stambulo konvenciją, reikia dar kažką. Yra tikrai nemažai darbų. Vienas dalykas, šauktinių reforma, kuri aš irgi trumpai pasakyti balsuosiu, už bet kokį variantą, kad tik mes didintume rezervą. Taip. Kad tik susitartume ir didintume rezervą. Bet aš, aišku, už maksimalų kiek įmanoma didinimą, kad jis būtų lankstus į įvairūs variantai, kaip tas jaunolis galėtų atlikti tą pasirengimą tėvynės gynybą. Aš netgi taip formuluoju, ne reiškia tarnybą, bet pasirengimą gynybai. Tai žmogus turi būti pasirengęs, kai ateis diena X. Reikia susitarti dėl gynybos mokesčio. Nu, dabar opozicija pabaikotavo. Aš suprantu juos, todėl kad, nu, yra neapibrieštumas, ministras nuidinėja, neaišku, kaip čia bus, nu, tai nesudalyvavo šiandien posėdį. Bet šiandien posėdį buvo labai geras pristatymas. Ministrė pristatė modelį, variantus visus, su visais skaičiais. Viskas aišku. Dabar reikia tiesiog rasti politinį sutarimą, kokiu variantu mes apsistojam ir ties kuriuo yra balsų, kad užtektų priimsime. Nu ir judami į priekį, tai yra svarbus dalykai, kuriuos reikia padaryti. Aš kaip senas grybautojas pasakyčiau taip, viena musmirė grybų krepšelėje gali visus pribaigti visam laikui. Čia šituo atveju vienas blogas, nevykęs poelgis tikrai nesugriaus nei koalicijos, nei tėvynės sąjungos, nei mūsų noro spręsti tuos dalykus. Apsunkina, mažina pasitikėjimą visuomenės akise, bet man patinka, pažįstu Paulių ir labai įvertinu, patinka jo frazė. Suremkime pečius, mes esame pasirengę dar sunkiau, dar kantriau, dar atsakingiau dirbti. Nuo to mums nėra lengviau. Bet teks dirbti. Kokie kankiniai, klausykitės. Kaip vienas kolega, kuris iš užsienio komandiruočių negrįžta, sako, aš aukojusi, kad jums nereiktų. Nu, tai panašu, kad tai pirksta. Bet gerai, jums tinka ta kandidatūra, čia dabar koalicijos partnerių klausiu, kuri dabar siūloma į krašto apsaugos ministro postą. Nu, siūloma, teikiama. Man vienu požiūriu netinka, jo požiūris kaip NSGK pirmininko migrantų situacijoje, bet tai yra vidaus reikalų ministerijos dengiama sfera. Ta sfera, kurią Laurynas Kasčiūnas dengia kaip krašto apsaugos ministerijos valdymo sfera, kur jis eina, man kelia pasitikėjimą. Ir iš tikrųjų tai yra žmogus zujantis po salę krašto apsaugos ministerijos valdymo klausimais, suranda 120 balsų projektam ir jie praeina. O štai migrantų valdymas, na, aš jau gal kaip liberalas truputį kitą požiūrį turiu, bet neprikerkime, jam neteks tų dalykų daryti. Prašau. Aš gal dar labiau kaip liberalas. Nu, iš tikrųjų, Lauryno Kasčiūno energijos homofobas. Tai niekas netims ir tas NSGK formatas, kuriame jis dirba, jam pakankamai pašauk. Tinka, ta prasme. Sakyk homofobas. Paburti koalicijas Seime tiems svarbiam klausimam. Visi sako, iš tikrųjų, tas didžiausias pliusas. Griežčiau pasakysiu. Nu, aš labai norėčiau, kad Europos Sąjungos šalies ministras, nu, vis tik tai nebūtų homofobas. Okay, here we go. Ir neturėtų tos praeities. Tavasme,
Aš irgi norėčiau. Aš norėčiau, kad ne vienas pas mus politikas nebūtų homofobas ir ne vienas žmogus nebūtų. Nu, nes tipo, what the fuck, 2023 metais tu europiniai šaly dar nežinai nieko apie homoseksualus ir dar vis homofobas esi, nu, tipo, biškai atsilieki. Tipo, biškai atsilieki tiesiog. Bet yra kaip yra, ir nu, čia ne pagal tą renkamės, aigės, ir kompromisus politikoje reikia daryti ir panašiai, tai čia... Jo. Na, aš nežinau, kad nebūtų gėjų. Mes su tavim nešnekėsim tą temą, nes tu niekad nešnekėsi tą temą. Jau kiek tu jau, man atrodo, kokius 2 metus tą patį pasakai. Tai bet Discord'e nori pašnekėti apie tai, kaip galvoji laimėtum tą diskusiją, ar tai yra racionali pozicija, kad laikytis, kaip galvoji dėdė Drago. Ar tai yra racionali pozicija, kurią turėtumėm laikytis. Kaip norėtum, kad tavęs nebūtų, jo. Pagrindai prieš, kad nepritarė dėl homofobijos. Kaip suprantu, jo gal? Nežinau, ar kitą argumentą davė. Niuansų, kuriuos dėja Laurynas Kasčiūnas turi, nuo narystės įvairiose organizacijose. Ai, nu, daugiau yra va narystė organizacijose. Okay. Ne tik tai, kad tų nacionalistinių pažiūrų Vokietijos atstovų, bet ir tų pačių susijusių su Kremliumi arba Kremliaus naratyvus platinant. Bet žiūrėk, Dainius Kreivys irgi yra ministrų kabineto narys ir niekad nebalsuoja nei už Stambulo konvenciją, nei partnerystę. Tiesą sakant, balsuodavo. Bet dabar persigalvoja. Tai aš taip pasakysiu, tai yra atsakomybė klausimas premjerės ir prezidento, kaip jie ras tą sprendimą, nes Seimas nebalsuoja tvirtinant ministrus, bet tam tikrą... Nu, vienu klausimu turėtų su prezidentu sutarti, jūsų paminėtų. Bet, vieno. Nu, tai va, bet tam tikrą žvaigždutę aš čia padedu ir tai darau vėlgi labai atsakingai galvodamas apie tai vis tik tai, ko Lietuvai reikia, nes su ta Vokietijos brigada dar ne viskas paprasta ir ten matant, kokie protestai tai kyla matant rytinėse ir kitose žemėse AFD tos partijos kilimą, tai aš manau, kad šitas biografijos faktas jo taip pat nepapuoš. Ir tą reikės valdyti. Ne, tai jo praeityje yra ir būtų. Čia turbūt valid kritika, tipo. Nu, turbūt, tipo, kaip pozicija Laisvės partijos, o ne, nu, tipo, valid kritika. Nu, blėt, tai kad homofobas esi šiais metais tavęs kaip ir nepošė. Nepošė ir ta tavo praeitis, kur ten su nacionalistais ar kaip ten pasakoja kažką darai ir tipo ypač tam fone, kur su Vokietija bendrabiaut. Sure. Bet jis lygiai taip pat ir pasakė, kad su ta jo praeitim jis actually sugeba burt koalicijas, surinkt parašus, kurių reikia ir padaryti rezultatus. Tai techniškai, sakyčiau, valid apibūdinimas, ne? Buvimas Murzos partijoje. Čia ir kalba apie tai, man tai yra. Nacistinė yra AfD alternatyvė für Deutschland, atsovo pakvietimas ir vaikščiamas pas Kurlianskį. Visko yra. Bet aš manau, jis jūsų partijoje praėjo daug skaistyklos ratų, ar ne? Ir šiandien yra išgydytas nuo visų tų bėdų. Nu, kažką matot skaistiklą. Aš irgi taip sakyčiau, bet aš čia, jo, kai politika pradėjau domėtis apie Kasčiūną visą laiką, man sakydavo, kad jis ten praeitį kažkokia turi, paskutinis kiek 1,5 metų, kur žiūriu, aš nematau tos praeities, aigės, ir tiesiog atrodo gan viskas neblogai su jo. Suveikia kai kam ne, tai čia irgi klausimas, bet ponia Saudargai, jeigu ponas Anušauskas nesutinka užimti pono Kasčiūno vietą ir jeigu įvyktų štai šitas pokytis, tai vadinasi reiktų tada siūlyti į labai svarbaus komiteto pirmininko postą žmogų, apie kurį dar niekas kol kas nekalba, kas čia per pavardė galėtų būti. Taip, ir aš tai turiu savo pavardę, bet taip, aš tikrai nesakysiu, nes būtų nekorektiška, todėl kad... Bet tai yra iš tų pačių komiteto narių, ar... Žiūrėkit, tai yra tikrai nekorektiška dėl vienos priežasties mažiausiai, tai yra todėl, kad Laurynas Kasčiūnas vis dar eina komiteto pirmininko postą. Na, čia yra 2-3 dienų klausimas. Mes tai tada ir klaus, kai aš... Aš linkėčiau
labai linkėčiau. Ne, negali klausti, bet negausiu sakymą. Nes tai yra tikrai tas žmogus, kurio energijos kaip tik šitam paskutiniam kelinį. O jūs turėtumėt ką pasiūlyti, jeigu nepatvirtintų? Nu, yra Radvilė Morkūnaitė jau paminėjo, generolas Pocius. Nu, ne, aš miniu Radvilė, jūsų tai frakcijos. Tai gerai, kad jūs... Į komitetą. Jūs įvardinot, nereikia man tų pavardžių vardinti, gerai. Bet kandidatūrų Palengdino. Tikrai yra stiprių ir į vieną, ir į kitą poziciją. Tai aš manau, kad Laurinas tikrai pirmiausia, žiūrėkim į žingsnį A, tai žingsnis A yra krašto apsaugos ministras, ir šitam paskutiniam kelniui reikia energijos Kašiūnui. Ir tuos likusius dar dalykus. Iš tikrųjų, jo dar gali būti, kad jaunas buvo labiau ir dabar biškai suaugo kaip politikas. Mes galim sakyti, nu tai tegu kita valdžia, ten ieško mokesčių, ten dar kažką, ten brigadą apgyvendina. Ne, mes turim padaryti maksimaliai, kas nuo mūsų priklauso, ir būtent šita energija tam paskutiniam finišo tiesiai būtų labai gerai. O kodėl, pavyzdžiui, tikrai va, jūsų paminėta pavardė, pono Pociaus, tai jis lygiai taip pat galėtų irgi būti kandidatu į tą patį krašto apsaugos ministro postą, kodėlgi ne? Na, čia sprendžia premjerė su savo partija, mes čia nelabai galim... Nereiktų aiškintis dėl pono Mitalo paminėtų tų visų praeities šmėklų. Nu ir aš turiu ką paminėti, tą nepamiršime, bet sudėjus visus pliusus minusus, šiandien Laurynas yra pasiruošęs būti ministru. Ir dega atis nori, aš nežinau... Tai man atrodo, kad ponas Kašiūnas, jis labai norėjo, kai buvo išrinktas šitas Seimas į šitą poziciją. Ir gal čia irgi buvo tam tikra šaltinių teigimų tokia trinties priežastis tarp pono Kašiūno ir pono Anušausko. Bet žiūrėkit, aš galėčiau taip pasakyti, kad politikui reikia ir kompetencijų, išmanimo tam tikroj srity, ir ambicijos. Ambicija yra tas variklis, kuris veda į priekį ir leidžia daryti dalykus. Tai man atrodo, per kadenciją darbų tikrai ir Laurino Kasčiūno būtent ir inicijuotų ir vadovavimų padaryta labai daug tikrai ir visuotinės gynybos srity, ir valstybės apginklavimo, ir tos pačios brigados, ir kitų dalykų. Buvo garvežys, tai tikrai paroko turi, nuo išmanimo turi, tai aš sakyčiau, nu tikrai, dabar susikoncentruokim į tai. Bet čia prezidentas, jeigu eis kokių kitokių kelių, nu, tai gal jisai kažką pasiūlė. Bet čia gerbiama Daiva neišvengiamai, gal nebe šitoj laidoj, bet reikia pasižiūrėti į priekį. Tai keičia santykį, mano manimu, tarp krikdemiškojo flango, konservatorių partijos viduje ir kito flango. Na, politologinės prognozės, kurios gali vesti ir iki pat partijos pirmininko rinkimų pokyčių. Laurynas turi ambicijų. Čia konservatoriam turbūt nepaslaptis, kad Laurynas galvotų ir apie buvimą. Tai kadangi jis krikdemiškojo flango atstovas, tai viskas aš nežinau, jis gal nepatvirtins, aš sąžiningai pasakysiu, juk su tuo Laurynu draugiški santykiai daug visko prisišnekam kaip du jauni žmonės. Ir aš matau, kad jis turi ambicijų ir potencialo, kalbant ir apie partijos pareigas. Tai tas keičiasi ir tas laipsniškai matysis, mano manimu, vis stipriau, jeigu Laurynas tampa ministru. Gerai, trumpa pauzė, tuoj pat grįšime, pratęsime pokalbį. Ok. Čia nebus reklamos tikrai. Tai dabar tokias jau išvadas. Okay, grįžom. Linkim padaryti likus kelioms minutėms. Vis tiek reikės kažką tai visuomeniai pasakyti. Ir apie tai, ką pasakė Arvydas Anušauskas, ir apskritai dėl visos šitos situacijos, dėl to pokyčio. Tai kaip jūs galvojat? Kur čia dabar tuos akcentus reiktų dėti, kai nu jau viskas, jau čia mišrainė užvirta. Teisėsaugos atsakymai. Taip. Ar yra ten korupcija, ar tai ministro paleista dūmų uždanga, kaip ten pavadinsime, ar ne? Na, nesolidus, nebrandus pasakymas. Jeigu yra korupcija, nu taip, tada mes atsiprašysime Anušausko. Bet tai, ką jis bando pateikti kaip korupcijos pavyzdžius ar įrodymus, kol kas skamba neįtikinamai. Taigi, sulaukėme teisėsaugos įvertinimo. Antras dalykas, koalicija turi dirbti, kaip sakau, dar sunkiau ir atsakingiau. Trečias dalykas, tikimės labai greito ministro naujo atsiradimo, kuris realizuotų tai, kas turbūt tikrai per lėtai daroma. Bet tai, ką jūs sakot, pone Gentvilai, teisėsaugos atsakymai, neaišku, kiek tai gali užtrukti. Sprendimai,
sprendimai arba, Seime, nu, arba greitai, arba kaip Daiva, tik arba yra pagrindas pradėti iki teisminį tyrimą tai, ir tam yra baudžiamajame proceso kodekse numatyti terminai, berods 20 dienų, turi gavę medžiagą apsispręsti ir yra pagrindas pradėti iki teisminį tyrimą. Jūsų manimu, tai niekaip nepadarys įtakos Seime pristatytiems projektams, nes, pavyzdžiui, opozicija kalba apie tai, kad nu, jie nesvarstys tol, kol tų atsakymų neturės iš esmės. Nu, tai kol kas, kad jau ir nereikia svarstymą. Jeigu atsakymai neužtruks, tada aš manau, kad gali grįžti reikalai į gerą pusę, tik tai reikia tam dviejų prielaidų. Pirmas dalykas, tai nu, tokio aiškaus politinių darbų sąrašo saugumo srityje, kurie yra gal iki kadencijos pabaigos, nu, bet ryšium ir su gynybos mokesčio diskusijom reikės vaizdo 5-10 metų į priekį, kad mes iš tikrųjų galėtumėm susitarti dėl dalykų ne tik tai esamos koalicijos formate ir su 72 balsais nubalsuoti, bet nu, ir su tais, kurie galbūt prisidės prie valdymo po rinkimų. Tai tas yra labai svarbu. Nu ir dar ko reikės, tai reikės nuo širdaus noro iš saugumo nedaryti vidaus politikos rietenų. Aš tą sakau visiškai rimtai. Aš matau tendencijų labai daug ir tą mato politologai iš taip pat TSPMI ir kitur, kad saugumo politika niekada nebuvo naudojama vidaus politikos diskusijose, sakykime taip, debatuose taip aktyviai, kaip naudojama dabar. Ir yra tam tikrų tendencijų, kad tada žmonės, matydami, jog čia, aha, šitą siūlo konservatorius, aš konservatorių nemėgstu, nepalaikau, šitą siūlo liberalas, aš liberalus mėgstu, šitą palaikau ir žmonės pagal tas politinės žiūras išsiskirto net ir saugumo politikos srity, ko anksčiau nedarė. Tai aš turiu svajonę, jinai gal naivoka. I have a dream, ne? I have a dream, aš turiu svajonę. Mes vienas kitą švelniai padaužę per I have a dream. Būsim ir to nebedarysim ir kažkaip tai saugumo temą pakelsim virš politinių rietenų lauko, nes visi suprantam, kad nu, tai yra labai jautru, tai yra labai svarbu ir tai yra labai rimta. Neverta mūsų draskimuose nei ten atskiruose partijose. Aš mitų kalbą rašiau, tai. Seime. Pone Saudargai, porą minučių jums, prašau. Aš manau, kad tai yra audra stiklinėje, kuri kilo dėl žmoniškos reakcijos, tą galima suprasti, bet politikui tai ne visai atleistina. Ir blogiausia, kad iš tos stiklinės tie purslai... Gerai, okei, okay, paaiškink. Nu, čia su to išėjimu, tai konservatoriai savo koją pakniso. Nu, gerai, paaiškink, man labai daug klausimų kilo. Kaip konservatoriai savo koją pakniso ir prie ko čia išėjimas, ir čia ne išėjimas buvo, paprašė, kad jis atsistatydintų, jį, nu, atleido iš darbo, jį pakeitė kitu, tai gerai, paaiškink. Man dabar jau labai įdomu. Mindset, koks tavo mindsetas buvo, kai tu tą rašėjai? Ir to labiau, kaip konservatoriai savo koją pasikišo. Nes aš, kaip matau, konservatoriai čia savo pasigerino situaciją. Ir čia yra žingsnis ant šachmatų lentos, kuris pakels reitingus konservatoriams. Nu, ant to bent jau eina ir to tikis. Tikiuos, ne Mindaugas X ir ne Mindaugas Y, Mindaugas jo. Bet ne, Mindaugas X jau gavo tai mautą, tai jis dabar jau neberašo. O, kaip sakant, gerai, kol lauksim atsakymą, aš galiu žiūrėti toliau, nes... Tai aptaško ir Lietuvos gynybos pramonė, ir visą parlamentą, ir krašto apsaugos sistemą. Tos purslus reikia kažkaip nuvalyti kuo greičiau, nes jie neturi absoliučiai jokio pagrindo. Man atrodo, tai yra tiesiog kažkokie blėnis. Todėl, kad... Ai, čia Twitch'e tas rašo, kai aš nematau, kuriam tiksliai rašo. Taško kampo. Tai jeigu valstybė yra pavojų, jeigu mes kalbam apie tai, kad mums reikia kuo greičiau ginkluotis ir pasiruošti galimoms... Galit nustoti kvepuoti, kas čia kvepuoja? Ir turi valstybės politikai užsiimti
lobizmu savo gynybos pramonės, kad kuo labiau užsisuktų tie fabrikėliai pas mus vietoj. Sprogmenis pradėtume gaminti ne tik civilinius, bet ir karinius, dronai, antidronai, viskas, ką mes galim pasigaminti čia, turim gaminti čia, siūsti Ukrainą, dovanų, tegu naudoja fronte, žudo orkus, o mes, kai reikės, ir NATO partneriai sakys, nu, mes čia pikta. Gal po pusės metų, draugė, tai normali. Čia ir dabar. Tai toks turi būti mūsų visų tikslas. Jeigu mes tą suprasim, labai gaila, kad ir opozicija pradėjo čia tokį, na, politinį žaidimą, čia kreipimės. Pas mane vienas bendras padarytas, kad man lengviau būtų. Tam pagrindo nėra, nes turim kuo greičiau tvirtinti pareigūnus, kurie dabar pakybo, ir judėti prieki su visais projektais, kurie yra pavasario sesijų. Sakai, taip. Pauliau, pagrindo nėra. Nu, galėčiau užsėti konėlę, kad man rodyti, bet man nėra skirtumo tipo tai. A, pasakyti, kad mes atsisakome tirti, tai ką, galai į vandenį, taip? Visuomenė supras, man rūpi, kaip žmonės supras. Jeigu tyri institucijos, tai, aišku, pasižiūri. Tai gerai, žinoma. Antikorupcijos komisija Seime tegu. Yra įgaliota institucija. Patirsime, nerasime, prokuratūra patirs, neras, mes nuraminsime žmonės. Būtent. Čia nevalia netirti. Ja, aš pritariu. Aš Seime sėdėdamas balsuočiau prieš tyrimą. Ministras sprogdina bombas, o Gentvilos... Čia taip pat neskanu tik tas, kad, nu, o tai kodėl anksčiau tada netyrė ir nesakė anksčiau, o tada, kai tave atleido, tada Facebook'e pradėdė arba ten per spaudos konferenciją pradėdė tokiais mėtytis. Nu, tipo, čia tas tiesiog tokį įtarimą kelia, kad čia toks labiau emocinis pasišvaistimas, negu iš esmės problema. O gali būti iš esmės ir iš tikro, kad žmogus tik išėjęs, tipo, nu, kaip čia, sudegina viską paskui save, žinai. Tai... Depends, bet kaip būtų tyrimą, tegu padaro. Tikrai, tegu įvertina, tegu padaro. Čia, man atrodo, nebūs žmogus, kuris sakytų, ne, nereikia tyrimo. Sako, ne, mes galus į vandenį. Nu, nevalia šitai, Pauliau. Tirsim, tikiuosi, nieko blogo nerasime ir nuraminsime žmonės. A, ponas Udargas gal ką nors žino, užtat ir sako, kad... Man čia tas nebetrašys nieko, man atrodo, jau. Man atrodo, jūs irgi pasiduodat šiek tiek opoziciniai priešrinkiminiai retorikai. Nes, ne opozicija pradėjo šitą dalyką. Tokių reiškia, komisijų tyrimėlių įvairių, reiškia, parlamente būna N plus vienas iniciatyvų, bet jos kažkaip ne visos randa adekvačią... Pauliau, įsivaizduok reakciją, aš būčiau parašęs, kad siūlau netirti Lopatos atvejo antikorupcijos komisijos. Tai kadangi tai jūsų frakcijos narys, jūsų kolega, nu tai gal jums neišeina kitaip kalbėti. Bet aš manau, kad žmonės galvoja čia taip, kaip yra. Bet čia kita vertus, jeigu yra komunikacija, jeigu nėra dėl ko baimintis, tai koks skirtumas? Ne, nu tai yra, jeigu nėra dėl ko baimintis, tai tegul tyria. Nu, tai pasakys, kad nieko nėra. Nepatvirtinkim projektų, neikim į priekį su įstatymų projektais, nes opozicijos tyrimai kuo greičiau baigtųsi. Aš, pavyzdžiui, labai norėčiau to atsakymą. Nes, nu, pažiūrėkit, kaip stalai apsisuko. How the tables have turned. Būtų pasakęs, neklausykit to krašto apsaugos ministro einančio pareigas. Visi sakytų, o ką tu nori pasakyti dabar, Pauliau, lyg ir tą patį sakai. Ne. Man atrodo, kad reikia normaliai atsakyti klausimus, nu taigi yra būtina. Šita visa istorija niekaip kitaip nesibaigs, tik tai nuoširdžiais atsakymais visiems Lietuvos žmonėm ir kuo daugiau politinių partijų atstovų tą atsakymą padės ant stalo, tuo bus geriau. Aš tik tai, nu, norėčiau, kad būtų ir kitos išvados padarytos, ten jau tų vyriausybės asmenų, nesislėpti kito pirmadienio, pakomentuoti visuomeniai, koalicijos partneriam, bet gal čia jau, kaip sakant, mano šitas tikėjimas ir optimizmas, jam gal ir nelemta išsipildyti šioj kadencijoj, gal kitoj. Gerai, ačiū Jums už Jūsų įdomias mintis. Dėkoju visiems, kurie žiūrėjote šią laidą. Atsisveikinu iki rytojaus. Visai geriausio. Ok, tai gerai, pažiūrėjom tris laidas apie tai. Šita buvo turbūt jau labiausiai, man atrodo, paskutinė rašyta buvo. Man literaliai atrodo, kad jie varė į LRT Forumo studiją kai kurie, o tada varė iš karti iš esmės tą studiją. Bet gerai, pažiūrėjom tris laidas būtent apie tai. Tai tie, kurie galvoja, kad šitas sprendimas, pakeitimas išeis į naudą, į pliusą toks ir teisingas pakeitimas. Pliusai čia ta. Tie, kas galvoja priešingai, minusai čia ta, davai, pamėginam. Realiai, mano pozicija išliko kaip ir prasidėjo. Man atrodo, dar dabar
labiau užtikrintas tą poziciją jaučiuosi. Nu, bet čia aš nesu užtikrintas tragiškai. Man atrodo, gan geras sprendimas. Man atrodo, išėjus vis dėlto į pliusą ir aš nesistebiu, kad tas sprendimas ir pasitaikė čia toks, nu, ir padarė. Nežinau, man atrodo, reasonable, man atrodo, Kasčiūnas visai neblogai turėtų pasirodyti tos pareigose. O, overwhelmingi pliusai, jėgės. Nu, aišku, jūs tiesiog pysinat mano nuomonę, nusirašot namų darbus, kaip sakant, išskyrus Kopermenas, jisai tiesiog, kaip ten palauk, gyvulį žemesnio intelekto, jo kaip ten, kaip Ramurauskas sakė. Arba tiesiog kontraras, kuris tiesiog prieštarauja be argumentų, žinom, o visi kiti va tiesiog pritarė tis. Ne, tai tada minusas. Ok, nu bet jo, čia tiesiog, nes aš nei ten Anušausko fanas, nei dar kažką, tai aš čia tiesiog stebiu situaciją daugmaž, bet jo, tai kaip aš sudariau nuomonę, man atrodo, kad Anušauskas jo veiksmingesnis toks biškiukai ir veiklesnis ir man atrodo, čia gan neblogas sprendimas, ir, bet jo, ar kažkas spės padaryti, ar ten jam gausis, čia, nežinau, bus, pagyvensim, pamatysim. Man gelia Nuskink man jas